Labas vakaras. Ką malonu, kad kontroliavom rungtynės nuo antros pusės, bet kažkaip trūko mums šiandien. Biškį šviežumo, kažkiek tai greičio trūko. Galbūt pirmoj pusėj nesugaudėm kažkiek tai Kėdainių aplamai, jie per greitai judino kamuolį iš vienos pusės į kitą ir mes nesugebėjom kažkaip daugumoj situacijų truputį vėlavom. Paskui po antros pusės, kaip sakam, po pertraukos pradėjom truputį geriau gintis. Aišku, vis tiek varžovai vis dėlto pataikė tikrai ir sunkių metimų ir manau šiaip sužaidė geras rungtynės, taip kad einam toliau. Šį sezoną rekordiškai daug, 6 rungtynės iš viso bus halėje. Ar yra kažkoks skirtumas žaisti čia ir Žalgirio arenoje? Nežinau, kokie sentimentai žaidėjams, ypač užsieniečiams, mums čia labai malonu grįžti, bet čia kažkaip užmygę toj halėje išėjom, ar tai dėl tokių erdvių skirtingo, ar neįpratę, ar nežinau, dėl ko, nežinau, mes visi kažkaip su savotiška nostalgija čia sugrįžtam ir tikrai malonu ir į tą halę kiekvienas iki malonu įeiti, nes daugumą čia jau daug laiko esam praleidę, sakysim, mano situacija, aš net užaugęs čia esu, tai man tikrai labai malonu yra, nežinau, žaidėjim reikia paklausti, ar jiem kažkaip turi dar, įsivaizduoju Jankūnui tokiem vyresniem, tai įsivaizduoju, kad yra įvykis čia sugrįžti. Tomasas Valtupas atrodo, kol kas galbūt visiškai neatsiskleidžia savo to potencialo. Kaip jūs akimis jis atrodo komandoje? Nu, reikia vėl klausti, kas tas yra potencialas. Jeigu jūs galvojat, kad čia visi mes taškus, tai galbūt, sakysim, skaičiau straipsnis, kad jisai ir Grigonis dar neįeina į komandą. Bet tai jie viską daro idealiai, sakysim. Jie treniruojasi puikiai, bando išgauti sistemą ir labai gerai ginasi, paėda komandai tokiuose mažuose dalykuose. Ir įeiti į sistemą nėra lengva, jau kaip yra nusistovėjusi ir viskas. Tai aš galvoju, kad jeigu jie taip toliau ginsis, kausis, paskui su kažkiek laiko jie supras, galvoju, kur yra jų, kaip sakant, tos, kur yra tas jų vaidmuo polime ir galbūt ir aš kažkiek suprasiu, kaip juos išnaudoti gerai, bet iki šiol tai mes labai patenkinti jais ir čia nereikia laukti, kad kiekvienas žmogus mes po 15-20 taškų mes tokiai jau esam labai stengiamės būti tikra komanda. Dar aišku, esam toli kito, bet stengiamės. Laurinai, kur šį kartą svaro galbūt ir nepasiseka, matosi iš šono, kad komandant suolo taip reaguoja, kad žmogai nesiseka, kaip jam komandant. Irgi, svarbiausia, kad yra pastangos. Jeigu yra pastangos, jisai tikrai eis į priekį. Reikia jam suprasti, kad atėjo į Žalgirį. Žalgirį nelabai kas čia laukia, arba tu paimsi pats, kaip sakant, jauti už ragų, arba jis paimti sekantis. Žinote, čia yra komanda, kur kiekvienoj vietoj yra minimum 2-3 žaidėjai, reikia išėjus iš karto kažką duoti. Ir vėl aš nešneku apie taškus, ar kažką tokio, ar kokius tai highlightus. Ne, reikia paprasčiausiai atidirbti savo darbą, o galimybių polime pasireikšti tikrai bus kiekvienam, aš galvoju. Aš ten rytų klausimus turiu, tai pirmas apie Vilniaus ryto komandą, su kuria jau tiek žaisti sekmadienį, turbūt patyt ir vakar rungtynės Europos taurėje. Kokį įspūdį palieka vilniečiai, kaip pasikeitus komandą? Daug nemačiau jų iki šiol, pradėsiu daugiau žiūrėti nuo rytojaus. Aš manau, kad rimta komanda, kaip ir kiekvienais metais, visą laiką erbiai su Žalgiriu yra specifinis dalykas. Aišku, labai didžiulis ženklas, kad jie atlošė tokią galingą komandą kaip Malaga. Tai nuvažiavus į Vilnių niekada nebūna lengva ir niekada ir to nesitikėm. Ir aš tikiuosi, kad ne tai, kad tikiuosi, bet įsivaizduoju, kad žaidėjai tikrai pasiruoš rungtynėm geriau negu šiandien pasiruošė. Tai nuvažiuoti į Vilnių jums irgi teko neseniai, buvo prezidentūroje, kaip įspūdis atsiemant apdovanojimą iš prezidentės rankų? Smagu, tikrai. Dar kartą ir padėkosiu ir prezidentė, ir Žalgirio klubui. Tikrai čia mes esam komandinis sportas ir tokie dalykai, kaip sakant, vyksta tik dėl komandinių kažkokių taip pasiekimų. Aišku, galbūt kartais yra pagerbiami žaidėjai, kartais treneriai, bet tai yra vis tiek. Nėra tenisas ar golfas, kur naini vienas apžaidi. Čia reikia 10 žmonių, reikia stafo, trenerių, taip kad čia
yra visų prizas ir tą sakau tikrai nuoširdžiai. Gerai? Ačiū. Šiandien pralošėm kažkokius tai momentus, smulkius, smulkias atkarpas po 2 minutės, kur atrodo žaidžiam apylygiai. Padarom kvailas klaidas, klaidas prie spaudimo ar broką prie kamuolio varimo. Padarėm 18 klaidų, kaip ir Žalgiris, lygiai vertus irgi padarė panašiai klaidų, bet pagrindė tos atkarpos, kokias 3 per rungtynės po porą minučių ir aišku atkovoti kamuoliai, pralošėm lentą. Jie 36 paėmė kamuolius, mes 23.